Labą rytą. Kas čia toks pasistojęs? Nesuprantu, nesvarbu. Einu, tvarkaus laidus, dėjaus. Galvoju, reikia dėžę išsikrauti vieną į kitą įsidėti. Nu, šitos. Palauk, va, parodysiu šitos visus. Ten atvarau, tam daryti. Persidėsiu į didesnę. Šitokius visokius į didesnę dėžę persikinsiu. Kad būtų. O laidus, eik per lūdę, lip lauk. Žinau, tau įdomiai čia. Čia yra žaisliukai, tiek sudužę jau žaisliukai. Nu, čia vainikai, kaip užšiau durim buvo, bet nereikia. O čia pats lengva iškrauti. Nu, bet pažiūrėjom, o jie to, kiek visokių šūdų. Nu, tu. O, gera mintis atėjo, gerai. Nes vakar, kur filmavau tą čeniką, kad čeniką, kur tvarkiau, tai tu čenikiu tarakonai. Ta čenika, kur rodžiau, kad tvarkiau, tai, na, antsai tą plakštelę ten atsiklibėm, kai daugiau spaudė, nu, dažniau, kai junginėjai, ir ana vėl nusislenka. Ir negerai, reikės kažką daryti, ten uždėti kažką reik, tokia, kad jūs negvenkit man. Vien žodžiu, kažką reik padėti, kad ta plokštelė neišeitų iš vietos, nepajudėtų, tai va. Tai šiandien vėl aš atsukau ir biškutį jie paklipino vėl, tai dabar veikia, bet nenoriu daug spaudinėti, ne. Atsiklipins ir vėl. Sulaidu. Tau aišku įdomu, tau viskas įdomu. Oi. Senatvė, kar eišku. Jėkavai, aš tą nesu sena. Tai va. Nu, kaip ir, nežinau. Aš jum jau šitą video irgi, ne, jūs sakai, dar po šitą video gal esu įkėlus, bet vienu žodžiu, aš padariau, kad neįskeltų iš kartų, vat, būstų. 12, va šitas video bus, nežinau, 16 gal dienoj. Nu, dar kits kokioj 20, bet taip, vienu žodžiu, kad nebūtų kiekvieną dieną. Nes, nu, kiekvieną dieną jūs nebežiūrėsat manęs. Neįdomugi. O gal įdomu, bet ne, mažai kam įdomu. Kiekvieną dieną. Reik truputėlį pertraukos daryti. Jo.
O ką šiandien galiu parodyti, tai nežinau. Einam, žiūrim, ką. Ai, va. Eglutė, tai jinai jau nupuošta visiškai. Ką? Iš čia nupuošta. Tik tai palikau, kad katės, nu, katėm kitą kartą, kai išėmė naują daiktą, jam įdomu, todėl ir lipa. O taip tai nelips. Taip jam ne, nu, bus visą laiką, jam nieko naujo čia nebus. Naglutė, duoglutė. Tai va. Nu, negaliu dabar niekur eiti, nieko daryti, nes kraunu telefoną. Dabar jungiu krauti, nes baigėsi krauti. Oi, oi, oi. Tai va. Nežinau, ką šnekėti su jumis. Aš pagalvojau, tą reikia žalius užsileisti ir jums tada, kol nebus tamsu. Nepatamsies. Oi. Ką? A patamsi? Ne, neturiu patamsi. Daug negaliu patraukti. Aha, pamatė. Užsitraukiau čia užuolaidą, žaliuzę, nu įdomu, ne? Neįdomu ta. Kas čia buvo? Įvykis naujas. Naujas įvykis. Pažiūrėkite mano katytę. Aš sugalvosiu, ką pasakyti, papasakoti. Ką aš čia dar galėčiau, nežinau. Šiąnakt, nu, 5 valandas miegojau, ne taip daug, ne taip mažai. Na, aišku, aš dabar, nežinau, gal dabar negaišinsiu jūs. Tai prisijungsiu, kada turėsiu ką papasakoti. Labą dieną dar kartelį. Kalbu draugai tokį, kaip ir pranką, kaip ir ne pranką, nežinau. Nu, kur buvo tas laikrodis, toks va laikrodis, kur buvo šiai dėžutėj, tai tą dėžutę panaudosiu kitam reikalui. Sakau, nuo tokių lempučių, pavyzdžiui, nuo dar kur. Nu, neišmeskit tų dėžučių, nes kad ir kitiem metam, pavyzdžiui, kokį šūdą reikia įpakuoti į dėžutę, kad ir lips tokia kokia. Nu, draugei padovanoti, nu, nėr. Ane? Tu į ką įpakuoti. Tai aš tokis, va, tokiam putum, nu, biškį taip pakandžiosiu ir į pilną dėžutę pramesiu. Aš turiu keletą lipstukų, nu, žieduką tokį, dar kokį šūdą įdėsiu. Manau, bus lengviau čia kaip nors patarkuoti, bet kimba labai. Taip labai prisišaudysiu aš. Apkibę, visą ranką apkibę. Geriau jau po gabaliuką plėšusiu, nes taip aš nežinau, ką vėliau daryti reikės.
Abgibst du Würste? Čia gal netanks, čia aišku ilgas dalykas. Taip, tokį pranką daryk. Kas pažįsta tą mano draugę, nu būtų gerai, kad jai nesakytumėt visok staigmeną noriu padaryti. Nesakysiu kokiai ir... Nes... Žinau, nemokat laikyti liežuvio už dantų. Nemokate. Tai va. Va, jėtų, aš čia nežinau, čia visą dieną, čia nieko, niek ne. Visą dieną reiks man. Pata gabaliuką, bet tai iš laiką turi. Vis tiek nieko nereikia. Šiandien, nu, aš dabar kai filmuoju yra sausio 9. Oi, man pasprangau. Sausio 9, bet aš jums kelsiu. Kokia 16 dien. Nu, po tas griks ten buvo. Vasarą laukiai gal daryt, iš tokių tada gali, taip, ką aš sunogu, bet netrabai, būna trabai prikraičios pilna visų, į kaip eilį va nusišvalyt. Okay. Kai parvažios bus, jei staigmena tokia, nu, dovanėlė. Neturiu ką aš dovanuoti, nu, iš Vokietijos mano draugė. Jau aišku, jūs įdavo. Sakau, nesakyk, kad būtų gerai. Žiūri, ką aš čia darau, ne tokia nesąmonė. Gal nesąmonė. Ką man papasakoti jums dar reikia? Nežinau. Pasakykit man, ar elektrikai žiūri mano video. Aš jau čia bus daugiau gal tokių video, jeigu suges kas nors pasitvarkyti. Bandysiu atrasti iš kur kojas dygusios. Vis tiek ant savo sugėdas, tu nematau reikalą nebandyti. Reik bandyti. Reik bandyti. Jeigu nebandysit nieko, tai nieko ir neatsigau. Nu, tau įdomu perla. Kas čia, ne? Tu man tik neišėjau. Bus ilgas ir šitas video. Aš nežinau, va dar parašyk, kad... Ar kokie filmai, video patiktų trumpę ar ilgį labiau. Parašykit man. Nes jeigu ilgiu galiu taip paištasti ir filmuoti. O jeigu nepatinks ilginu, tai tada reikia parodos ir išmengu. Arba kaip pilnų bus vėl prisimus. Kaip visos jūs nerodyčiau. Kaip darau. Nes, nu, iš tikrųjų, neįduomis mano. Nu, pebelą, ja, to išjungs man. Nu, tau čia įdomiai būtų, ne, tokia.
Padūkt, tad būtu tā doma. Galas es un guvis tā, ka neįdomu, čia žiūri. Manau, taip. Aš galvoju, taip pamatau. Jeigu nori, pažiūrėti va, į mano katytę. Matai tavo perlą. A ne? O, kaip gražu. Perlai parodė savo dantis, a ne? Dabar pasakyk, kad man kur taisyti ant reik. Ei. Būtų yra pilna. Ne. Toliau patrauk negaliu, iš tikrųjų, nes, nu, perlų, žiūrėk, čia žiūrėk, čia, kukau, čia žiūrėk. Tu man išjungsi? Vaikai, žmonės, nesvarbu, kas mane bežiūrėdama, bet jūs taip nedarykat. Visa, va, kokia esu gražuolė. Dabar reik, nežinau, ką... Oi, ką čia daryt? Kaip nusivalyt viską? Nežinau, neįsivaizduoju. Net ir žalia supratma, bet... Galvoju, čia nepilna pridėjau tą, bet galvoju, reikėtų kažkokią, nežinau, plakštelę kažko iš galą padėti čia arba priklijot kaip nors. Padaryt, kad atsidarant, taip atsidara ir iškrant visi tie. Bet taip aišku nebūs. Aš nežinau, ką čia reikėtų galbūt padaryti. Bet reik po pirma apsivalyti. Taip. Jo. Va, sugalvojau nuo kačių konservų tokį uždėti. Kaip nors priklijuoti. Tik dabar čia kaip nors. Taip. Kad darytųsi. Kaip nors, nežinau. Tik reikės prikabinti tuo iš to turinio. Dabar laukam, kol pistolė atsikais. Taip va. Palaukim. Palaukiame, pašaukim. Nu i pasibaigė. Файна дыра. У меня она грязь. Апса, сука, макауля.
gerai, užtampiau. Tikrai bus kaita jau. Jau manau, tikrai bus kaita. Jo, tai biškai. Kažkas užkimšė buvo. O, blemba, aš nepagalvom, bet palauk, nespėjau. Įkrito. Ne, jis nesulaikys. Nes prie metalo tiklyje jaučiu nelabai kimba. Taip, turėtų laikytis. O kad ir... Nestipriai, bet... O gal stipriai? Nežinau, reikia įdėti, ką aš turiu. Palauk, nes tada aš taip grįšiu. Nu va, turiu tokį lūpdažį ir žiedą, aš neatidarinėsiu, nerodysiu, čia įdėkim į tas pusas. Talp, tilpa, lūpas. Ir šitą kur nors įkešti. O, žiedą paimu. Ne, jaučiu, nieks nesigautų man su to. Aišku, kad ne, visą. Čia reikėtų, nežinau. O, būtų gerai, bet už ko taip. Kaip čia? O, tave reikia. Už ko tave užkabinti?
kad tu man taip lengvai. Arba reik. Nežinau, praskubinu, kad iš. Kanot sugalvot. Sugalvot, kanus. O, jė, tau čia šlapė. Nu, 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 kur tu? Ką čia, kaip čia? Nežinau, nes atidarysime. O, gal kažkiek išsukratys. Tikiuosi, čia aišku dabar viską valyti, oi, kaip tave numuoju, kad tu neturėjai mano nusimaltinį, ja dabar bus visą apkibus, ką reikia norėjai, ne tik aš ir šautosi, tas bus apkibęs. Ką padarysi? Ką padarysi? O. Gerai, gal, nežinau, dabar jau nebatudarysi. Dar čia, o, kiek putų. Liko, bet aš jų niekap neįdėsiu, nebent kol pabandy. Oho, putų nie. Karači, ei, man čia lievai bus. Visos tos putos man per šonus ukrant. Kažką reik sugalvot, kad tie šonai užsidaryt. Gal, o. Ne, taip tai aišku bus, ne, taip iškrenti visus tos putus numatę. Nežinau, kažką reik sumeistrauti. Arba tos klyvai, tos pačius klyjukus. Įjungt tada laipą šildą. Da. Čia jums vos stačius. Nu, dabar stovą neturiu, nes ten tas man su kaip ir su lūžo. Kai eklutas ėjo vokti, nusitapė. Dėl įskalbenkę, įsiplaut ir man taip jisai ir apgedo, nu, slūro vienu žodžiu. Nu, tai užsisakiau kitą, kai bus kitas, tada jau
Tada jau. Kada tai bus? Ne, nu tada jau pafilmuosim, tada jau normaliau bus kur pasistatyti. Gal dabar neturiu kur statyti, statausius ant visokių meškinų, kokias vietos randant, tokias užstataus. Ai, perlute, nei miegoti. Nu, nelipk ant stalo. Išbėgai ant kito radiatorio. O, kokia mandruolė. Nu, gerai. Palauk. Dabar jums įsistatyti vėl. Ai, čia. O. Kam būtų matyti. Kitaip nieko nepadarys. Nu, tikiuosi užkaito man. Čia iš šonų išklijų bortelius beliek padaryt. Nu, kaip aš kitaip. Aha. Nelik ant manęs. Oi, perla. Neužlipsiu ant tavęs. Va, kur jinai? Oi, mato ant nugaros. Oi. Nu, ta virgai įdomu, ką aš čia turiu. Tu juk viską turi matyti, žinoti viską visur būti, dalyvaudami, nes, nu, jūs nematot, tai ir, pasuksiu taip, gal matysis, nelabai, ne? Bet. Man visų pirma, taip yra nepatogu. Nu, gal neiškris. Dabar kitą pusę dar pabandyti. Aš žinau, jūs nematot nieko. Bet tai svarbu, aš matau. O kai jūs nematot, tai čia maža makabyta. Nes neįdomu gal žiūrėti jums. Na, turėtų nebeprakris šiaip pro šalį. Nes, aha, nes tos klijus uždėjo, neturiu tiek kaip. Na. Alio, kaip čia voratinklį pilna? Va. Nu, bandom. Čia reikėtų uždėti action veiksmas. Bandymas antras. Jau, aš tik nusuku, nieko nesumau. Nieko vis tiek nėra, aš nežinau, ką daryti. Sugalvojau. Da, suklys tokia. Ten uždėsiu. Čia, kad užkliūtų. Už ano. Kad užkliūtų. Gal
gal pavyks visgi man kažką sumeistrauti. Bus. Tikrai bus. Fainai bus. Gal nebus. Gal tik. Bet reikės. Reikia iš tikrųjų nelaukti, kol uždžius. Nors jau uždžius. Karoči, tu būtų nieko nebeliko, jau išmėčiau viską aš. Tu putu čia visiek krent prakali, man visas putas ir daryk, kad nori. Nežinau, čia reikėjo. Aš tak bandu ištažyti. Čia viskas. Viskas iškrito pro šalį. Ką daryti? Nuėjau dantelį dėti. Čia. Gal taip uždėti dantelį? Gal. Man čia. Ne. Jo, rimtai, su danteliu, taip paprastai uždėti danteliu. Neturėtų nieko būti. Krant viskas per. Iškrito viskas. Viskas iškrito. Nieko. Ata dantelis sudom. Na. Pavyks, nepavyks. Kada nors gal parodys tą. Norėčiau. Aišku, kad. Gal ir nepavyks. Nu, bet. Bet čia jau. Tegu buvom. Nu va. Tai va. Taip. Jo. Jo. Dabar jums rodysiu, kaip viską tvarkosiu vis tiek. Nes reikia tvarkytis. O kas daugiau sutvarkyti? Va. Čia, nežinau, ne, nematot. Čia vienas žodžiu. Oi, šlapia. Oi. Nupūskai. Jau. Nebūtų matytis. Tu. Ką tu man čia pilinkė? Kalnas. Gal reikėtų man pagreitinti? Jo, pagreitinsiu. We'll be right back.
Taip, pailsi esu, nebegaliu nugarą kaip skau, bet jau ir nusvaliau visus laiptus visko. O, savas, ai, kaip nugaryta mano skandus prie. Alkūnė. Aučiu, bet ranką, kad neskaudė. Ir kui. Ir nugarą skaudu. Gerai viskas čia. O, dabar susinešti visus įrangą, visą siurblį. Laidus, bet jums jau nebefilmuosiu. Oi, pavargau, labai pavargau. Ai, kai jūs žmonės, kiek aš šiandien padirbau. O, nebegaliu. Gal da įsivalys kur, bet pasisirbliusiu. Bet jau nebefilmuosiu. Nes... Kad neturiu to stovą, trukuoja dabar, tai man iš sunkiai yra filmuoti, nešiuoti susirdėti, dvigubai sunkiau, dar bandau. Nebegaliu. Eisiu dabar. Arbatos atsigerti. Susitiksim prie arbatos podelio. Perla matyt bijo siurblio. Nebėr nieko. Jau pažiūrėjau. Dar susirbliavo čia visur. Na, siurblio. Oi, nebėr. Tapi aišku, kad... Aš ant tiek pavargau, eina gulti. Nu, pažiūrim, veikia šiandien. Veikia. Bet dega ten, jaučiu kur. Taip įdomi, garsas toks įdomi. Ir... Pasidėsiu dabar čia jums. Einu, nusiplausiu rankas. Manęs, aišku, dabar nematytų. Bet... Šeniksiu. Ilgai netarnausiu. Nežinau, čia gal... Dėdai Vytautui reikėtų vis tiek tą... Šeniką duoti, nes ten girta, kad ten... Tarsi gerktų, kažkai. Ir jau, kad nesugadinčiau dar daugiau, gal duosiu vis Vytautui. Ir man reikės su tuo šeniku ant viršaus, kurias užkyvau. O, tam te parėjo. Kur buvai, lendas? O, kur buvai, mėgojai kažkoks? Amžinai, nu, met rankas. Nežinau, matyt, patinka. Nu, mes. Jo, reikia pasiimti puoduką šitą. Ir... Kad tik mes pabočiau pat atidarytos dažas. Ne, nesugalvosiu. Nu, gerai, bet kažkas ne taip kais, bet veik tai veik. Blemba, nejaugiai vėl mažai. Ai, šį kartą aš ten. Su vandens už to. Nebenoriu vėl aš. Junginyt neban. Bet ten kažkokie netokie garsai. Taip, man dabar reik pieno. Atsiprašau, kad jūsų nebenešiuoju. Aukai su jas, jau.
Vėliau neįdomus vlogs bus, jeigu taip nieko nerodysiu, nu. Neįdomus žiūrėk bus. Perla. Perlata. Ojojoj, kai jūs žinotumėt. O, kaip ta ranka, blamba, jautas per tą alkūną. Bet čia kitokia, nu, kažkaip keista ir tokia. Na, bet taip ir ką man daryti. Ir taip turi būti, a ne, jo. Ne, perlaitė, už mane sane. Tegu pabrinks juotą, aš kaip pavargau. Kaip aš pavargau? Gerai, čia ne vietoje. Kaip aš pavargau? Jaučiu, eisiu, nežinau, mėgot. Ne, aš kiek valandų? Po 2-3. Po 2-3 reikėtų pamėguoti. Nu, eisiu atsigulsiu, bet nežinau, ar eit mėgs, ar neis. Aš, ką, kodėl man žod apie... Nežinau, kodėl. Nežinau. Užakintą žod apie, ką tai galėtų reikšti, nežinau. Tikrai nežinau, bet, nu, tai perlutė, nekybink mano nugarytės, ai, skundė, ai, au, kaip skaudė, per odą, su tais nagais savo. Kai ta per medžiagą, tai ta nieka baisos, bet per odą, tai jeigu mašinė leis, dar daugiau taip darys, nes aš žinot, kad negalvo. Bet mėgė, atskraip, atsikūrė, mėgė, mano saldikliaus nereikia pamėgti. Aš, aišku, jau. Ne reklamuoju ir net pantarnu. Čia nėrko reklamuoti, juos buteliukus. Vats. Nė, tikėčiau nieko, visiškai nieko. Vakar guliu. Lūpo ištino, čia, nežinau, kodėl ištino tokia dabajotas. Oi, pavargau. Žinoma, aš jums viską sugreitinsiu, viską totaliai. Nu, dabar ką aš neko, aišku, ne, bet kur tvarkiausiu, ten, tai jo, sugreitinsiu. Aišku, su tais greitinimais man ir kaip sunku, iš tikrųjų sunku yra. Aš, sakykim, 30 minučių tą... Video, jo, 30 minučių tą įkeliu į tą X recorder, ar render, recorder, man atrodo, įkeliu. Padarau, kad iki, nu, kiek leidžiu ten pagreitin, bet ten nedaug te pagreitin, išsaugoju, vėl einu į galeriją, vėl žinojo į kelių, vėl pagreitinu, iki kiek ten leidžiu, tą greičiau ir vėl išsteivinu į vėl einu, iki kol man patinktas greitis. Taip,
Tai va taip, nieko gero. Ne papa panežo, ne papa, šalia papa. Nežinau. Nu, perlūtė. Mėgė, gražuolė mano. Da kartelį sakau, nežinau. Jums patinka ilgi ar trumpi video, tai parašykit būtinai man, kad žinočiau. Jeigu nepatinka, nepadaryt tokio ilgo, tada taip iš tas tai nerodo. Jo, tu kas čia? Ai, nežinau. Iš kažkur mėlynę atsirado. Nenustebčiau, jeigu man būtų kraujo vėžys dar ir. Nes mėlynės atsirado. Neišvalnėštum. Aišku, nebūs. Neįmanoma. Man, argi man. Aš jau atsirado. Man jau... Jo. Jo. Tai nemanau, kam eiti. Nesąmonė. Ir kur mėtis. Wow. Nu va, pabarškinu telefonus metu. Nu, kreta. Oi, taip jau, bet nukris ilgai nesilaikys man taip telefonas. Ai, pieną uždėkim. Na, va, dabar turėčiau nenukrist. Nugaras trienas taip pat. Nu, bet kodėl užrakinta? Afo, kare. Ne, jeigu paspausiu, bus daug, nors dirbsim tada jau. Bet taip noriu paspausti, pasižiūrėti, nu gal kažką. Nu, žiūrėkit, reikės, ne, reikės, taip jungti kamerą, nesujimus patikrant, net užsirakins man vėliau, neapduos man, ne gerai, ne. Taip skanau juodoji arbata su pienu, o nieko, nežinau, saldainį gal reikėtų kokį. Ai, bet taip tingiu galvoti, aš, kaip aš ilgai vargu su tom putom, tai suvalyt, ai, kaip skauda. Dar, jo, į tai dar ne visur išsivaliau gerai, žiūriu tą prie kamerą ir taip būtų, jaučiu ten, kur tas foteliuks, tai jaučiu iš visų ten, da daug jį jaučiu. Oi. O tą video, kur sakiau, nuo ryto įsijungsiu kamerą ir visą dieną rūtų. Ne, jau čia nefilmuosiu, taip nedarys. Neįdomu, kam čia įdomu bus žiūrėti, nežinau. Nežinau. Bet tas surblys, kur dabar aš surbliavau. Anksiau. Ilgai jaučiu, oi, tu prikvėjau, jaučiu ilgai nebeistam, nes kažko blogai nenori. Toks, kai su užimu, nežinau. Bet tas čianiks jau
Aš studijuosiu tos gal tikliai ten ištirpta, neaišku, gal. Bet ten kažkas jungas, kažkas, nežinau, kažkas girdis, kažkoks tai pašalinis garsas, kai jungi to, kaip trumpintų. Ne, tam plokštelė paklibinus, gal po to plokštelė, ten kur to plokštelė jungas juda prie to galiuko, gal ten tirps man tas kažkas, nežinau. Čia gali iš tikrųjų galvoti daug, ko gali prisigalvoti, bet kaip iš tikrųjų, tai nežinau. Eik ir raudoj ten, kai žinau. Patikrantai. Padarysiu kitaip, kitaip būt. Na, taip ar. Taip, nežaisiu. Su ugnimi nežaisiu. Negali. Skaudžiai gali nudegti. Kad patikėkit, aš tai žinau, nesakysiu, nes kaip ir nelabai žinau, nes esu, bet nesugnu. O gal sugnu? Nežinau, ne. Gal jau, gal ne, nežinau, vaikys, tai gal visko buvo. Tu nuotraukų albumus tą viens tam kambarį turėtų būti, aš žinau, bet ar jums įdomu, gal neįdomu, tos nuotraukas žiūrėtas ir bereikalo. Bet ne gal taip iškart taip įkelt video ir kad jums rodytų, pavyzdžiui, po 2 dienų ten padaryti, nes... Sakau, dabar pakomentuokite, ne, o jeigu aš būsiu prikėlus Davido, ne, aš taip namintęs priminti šokinėjim, mat, turiu labai daug ką jums papasakoti ir net pėjau visko, tada taip ir jau. Na, geriau jūs papasakokit, ką nors. Įdomu būtų paskaityti jos komentarų. Ką nors, ne, reikia vat sugalvot, ką jums čia parašyt. Nors paprašiau, kad parašytumėt ar elektrikus, kaip kokie žiūri mane, kas. Neatsimenu dabar, dar prašiau pakomentuot. Ir trumpi video patinka. Ar nuotraukas rodyt, ar jums patinka, kad aš rodau nuotraukų savo. Gal dar prie tų pačių komentarų. Parašykit, ar įtraukt man savo katytą, surodyti jums, nerodyti, gal irgi neįdomu. Tai parašykit dar, kas čia dar. Ai, tokio, gal nebėra. Ir dar prašykit, ar mėgstat juodą arbatą su pienu, ar geriat. Na. Va, kokie jums namo darbai ilgi, dideli. Ne, va dabar sustabdyk šitą video ir parašyk. Laukiu. Laukiu, kol parašyti, nu taip, aš nieko nedarau, laukiu, įsižiūrėjus. Lėkauju, įsižiūrėjus, nelaukiu. Nu gerai, kiek aš čia, ai, užtenka jums čia